to injure though. It is said we are the world we love, and my only, only, only world was you. I'll go back to my origins, I know. Half a new horizon from my show. Cause the wind of my desire should remove this heavy storm. Labas vakaras, Aistė. Labas vakaras, labas vakaras, mėlyi žiūrovai. Tikra ugnis, tikra aistra. Koks pojūtis širdy? Šiaip nežinau, jauduliukas iš tikrųjų yra, kaip ten bebūtų. Nu, bet iš tikrųjų, kaip sakė Stasys Povilaitis, jis daug metų ėjo į sceną, ar ne? Visą laiką lipdamas į sceną, visą laiką jautė jauduliuką, ir tai visiškai normalu. Ir tai labai reikalinga, man atrodo. Tačiau paklauskime, ką mano mūsų komisija ir kaip jie šį vakar vertina Aistės pasirodymą. Pirmiausia, norėčiau pakalbinti dainininkę Džiazu. Tarkite žodį, kaipgi jums atrodo šį vakarą Aistės pasirodymas? Aš kaip tik sėdėjau ir galvojau, kad neduok Dieve, tu manęs ką nors paklausi, nes aš labai retai neturiu kada nuomonės. Ir tai yra tas retas kartas, kai aš nesurenku minčių ir dar nelabai turiu ką pasakyti. Tai va. Ačiū ir už tokią nuomonę. Man atrodo, kad mes galime daryti savas išvadas. Žiūrovai taip pat tikriausiai gali daryti savas išvadas. Dabar norėčiau kreiptis tuomet į Ramūną Zilnį. Ką jis mano apie Aistės pasirodymą? Žerkit ką nors iškalbingesnio. Aš manau, kad šis Aistės pasirodymas yra tam tikrą prasme dar ir šioks toks protestas prieš kai kuriuos komentarus, kurių jis sulaukė iš komisijos per šitą Eurovizijos atranką, būtent apie jos įvairiausius sceninius sprendimus, teatrališkus sprendimus, kurie buvo sukritikuoti. Ir jis sakė, na, aš kuo labiau stengiuosi, tuo prasčiau esu įvertinama, todėl aš padarysiu visiškai paprastai šiam finalui, ateisiu, sudainuosiu ir išeisiu. Ir jį tai padarė. Ir žinot ką, Aistė, aš vis tiek manau, kad pagrindinė šios dainos žvaigždė yra jūsų balsas. Ir jūs jį parodėt gražiai šiandieną ir parodėt taip gražiai, kad tada niekas net ir nekreipė dėmesio, kad jūs atėjot į Eurovizijos atrankos finalą su džinsais už 15 eurų. Tai tampa nebesvarbu, nes jūs sugebat sudainuoti taip, kad ta daina
vis tiek skamba, mano akimis, aš lieku prie savo nuomonės, jis skamba geriau, kai nuo jos dėmesio netitraukia visokiausiai pašaliniai dalykai. Taip kad jeigu jūs tikėjotės dabar iš mūsų išgirsti, kad ai, čia viskas va, blogai, taip toliau, aš nesu tos nuomonės, aš manau, kad daina suskambėjo gerai. Ačiū Ramūnui Zilniui už komentarą, už džinsų kainą. Ir aš, aišku, nepraleisiu progos pakalbinti šį vakar komisijoje sėdinčios mūsų režisierės Dalios Ibelhauptaitės. Žinote, labai puiku, kad pagaliau nebuvo nei gulbė, nei jokių kitų viražų apsimetinėjimo. Tačiau aš galiu paprieštarauti Ramūnui. Dėl to, kad šitas paprastumas yra netikras. Jūs vaidinote šitą paprastumą dėl to, kad jūs norėjote mum kažką įrodyti ar parodyti. Vienintelį, ką jūs sugebėjote mum įrodyti, kad jūs pas jūs nėra jokio tikrumo, kad jūs apsimetate ir kiekvienas jausmas jūsų dainoj yra šiandien iliustratyviai parodytas mums. Tai mes, žinokite, pažiūrėjome ir tiek žinių. Taip pat noriu pasakyti, kad aš galvojau, Dieve, gal aš kažko nesuprantu, aš buvau namuose Londone ir aš parodžiau jūsų dainą nieko aplamai, nežinantiem keliem savo draugam, anglam. Ir buvo labai įdomi jų reakcija, jeigu įdomi galiu pasidalinti. Žmonės pagalvojo, kad tai yra old fashion song, sena daina, senoviška. Jinai viskas yra pastatyta ant kelių balso viražų ir tiek žinių. Tada jau matyt, balsą reikėtų turėti kaip Whitney Houston. Ir žinote, nereikia lipti per kitų žmonių galvas, aš jums linkiu didelės sėkmės, naudotis kitais žmonėmis ir sėkmės. Ačiū dalyti jums labai, ačiū, ačiū. Dėkojame Daliai Ibelhauptaitei, kaip visada ji tikrai žino, ką turi ką pasakyti. Norėčiau dar ir Tomo Sinickio paklausti ir paprašyti, kad jis tartų žodį kitą, nes aš manau, kad jis turi ir ausį, ir akį, ir dabar ir liežuvį turi. Klausykit, my only, only, only world were you yra viena prasčiausių eilučių, kurią aš iš visą super gyvenimą girdėjęs dainoj. Ir aš mačiau, kad žodžius rašė Rafaelis Artesero ir Aistė Pilvelytė. Aš melčiu viešpats, kad būtent šita eilutė būtų Rafaelio. Ačiū iškalbingajam Tomui Sinickiui, ačiū visai komisijai už iškalbingus komentarus. Jeigu jūs, mėly žiūrovai, norite balsuoti už Aistės dainą, už jos vokalą ir už jos širdį, balsuokite 1667 pabaigoje surinkdami dviženklį jos pasirodymo numerį 03. Taip, Aistė. Tarkite žodį būtinai. Aš labai norėčiau padėkoti žiūrovams, kad palaikėte mane, kad balsavote. Ilgas kelias buvo iš tikrųjų Eurovizija tikrai ir ačiū, kas buvo su manimi. Ačiū Jums labai. Kelias vis dar tęsiasi ir man atrodo, kad jūsų gerbėjai turėtų nenuleisti rankų ir tiesiog skambinti, balsuoti. Mes taip pat žinome, kad atlikėjai, tie, kurie stovi greta mikrofono, išeina į sceną, dainuoja, jie įdeda labai daug pastangų, kad daina nuskambėtų puikiai. Tačiau už jų, už kadro, už tų mikrofonų, slepiasi didžiulė komanda, kuri prisideda prie to, kad atlikėjo daina suskambėtų ir, žinoma, suspindėtų. Dėmesio į ekranus dabar apie tai.